Laidoje Svajonių ūkis – lietuviško aliejaus ūkis. Nuo linų sėmenų iki sezamo ar aguonų sėklų aliejaus. Tokio šviežumo aliejaus tikrai neragavome. Laidoje Svajonių ūkis šį šeštadienį po 8 metų pertraukos grįžtame į katinų ūkį Utenos rajono Griūčių kaime. Tuomet laidoje pasakojome, kaip ūkininkas ir informacinių technologijų specialistas Ramūnas Katinas susikonstravo hidraulinį presą ir pradėjo spausti linų sėmenų aliejų su tautinio paveldo ženklu. Šioje laidoje apžvelgsime, kaip atrodo katinų ūkis šiandien ir detaliau susipažinsime su aliejaus spaudimo verslu. Labas rytas, Svajonių ūkio žiūrovai, sveikinuosi su jumis iš Utenos rajono ir esame katinų ūkyje. Paskutinį kartą čia buvome prieš 8 metus ir per tą laiką labai daug kas pasikeitė. Įdomu, į kurią pusę pasikeitė. Ramūnai, sveiki, malonu, kad galime būti jūsų aplinkoje. Tai koks yra dabar katinų ūkis po tų 8 metų? Sveiki, iš tikrųjų labai daug kas pasikeitė. Pirmiausiai, tai kas matė prieš 8 metus, aš čia stojau vienas, bendravau, dabar stovim jo 4. Dar vienas sūnus su Marčia Vilniuje, jis ten yra aviacijos inžinierius, bet taipogi jau kai būna tos dideli renginiai, kaip rinkis prekę lietuvišką, kaziukai, tai tada jau surenkam visą šeiminą čia. Ramūnai, trumpam grįžkime į jūsų verslo pradžią. Kaip nutiko, kad pradėjot spausti aliejų? Buvo mūsų šeimoje tokia skaudi istorija, onkologinė liga. Mano uošvis išsiaiškino, kad jam reikalingas būtent sėmenų aliejus, jisai ten yra tokia metodika. Jam gydytojai buvo ten gal 2 mėnesius, 2-3 mėnesiai sakė, tai vat, o pradėjo jisai tą sėmenų aliejų vartoti, jisai išgyveno apie 7 metus, jo ko puikiausiai, kokybiškai jo. Ir paskui mes pagalvojom, kad o ar čia kažkas tai sudėtinga patiem tą aliejų pasigaminti. Tai vat, pradėjom domėtis, konstruoti, susikonstravom presiuką tokį savadarbį, pradėjom spausti, pasirodo bėga tas aliejus iš tikrųjų ir dar skanus, kai šviežias. Ramūnas pasakoja, kad linų sėmenų aliejus turi daug omega-3 riebalų rūgščių ir antioksidantų, saugančių ląsteles nuo senėjimo ir uždegimų. Pastebėdamas aliejaus naudą ir vedamas smalsumo, Ramūnas su laiku pradėjo eksperimentuoti ir aliejų spausti iš kitų gamtos gėrybių. Jei anksčiau pirmieji linų sėmenų aliejaus spaudimai įvyko senelių sodyboje, dabar Ramūnas turi specializuotą priestatą, kuriame dirba 4 hidrauliniai presai. Juose Ramūnas spaudžia įvairiausius aliejus – kanapių, sezamo, aguonų, garstyčių, moliūgų, šaltalankių, margainio, pistacijų ir kitus aliejus. Ramūnai, esam šiuo metu jūsų didžiausioje spaudykloje. Čia yra hidrauliniai aliejaus presai, sukonstravomės grinai patys juos su savo geru draugu. Darėm, suvirinom, ne iš pirmą kartą viskas pavyko, bet spaudžia kuo puikiausiai jie. Tai va čia yra presiukai, kurie spaudžia iki 40 tonų. Kiekviena presiuka skirtingai kultūrai naudojam. Šitie presai yra naudojami pagrindė riešutiniam aliejam, kiedras graikiniai, lazdynas, moliūgai ir taip toliau ir taip toliau. Kitokie presai, sakykime, sraigtiniai, ten naudojami juodgrūdai, margainiui spausti, labai įvairiai iš tikrųjų. Tai va dabar uždėjom graikinį riešutuką, jis yra gaunasi labai švelnus, aliejus salotytėm. Aliejus bėga visiškai švarus, skaidrus, tik tai nuskaidrės jisai toks. Dabar yra su oro, dar nuskaidrės, paskui maždaug per 5 minutės mes jį pamatysim visiškai skaidrų, gražų. Ramūnas pasakoja, kad katinų ūkyje yra labai svarbu žaliavas panaudoti kuo įvairiau, taip sumažinant arba visiškai eliminuojant atliekas.
Pavyzdžiui, iš graikinių riešutų Ramūnas spaudžia ne tik aliejų. Iš išspaudų vėliau yra gaminami specialūs graikinių riešutų miltai arba lesalas vištoms. Čia aparatas yra jau žymiai galingesnis, tai šituo aliejaus presu mes galim paspausti iki 200 tonų jėga. Bet čia jau yra visai automatinis presas, tas spaudimas reguliuojasi automatiškai, mes galim nustatyti, palikti dirbti savo darbus, o tas presiukas 15-20 minučių trunka vienas spaudimas, bet jisai ten pats jau pasireguliuoja, kiek jam reikia paspausti, tas slėgį palaiko, kažkokios tai priežiūros, kad prie jo stovėti nuolat nereikia. Dabar, sakykime, čia turim mūsų tą rinkis prekę lietuvišką aukso medalio laimėtoją, ypatingai skanų daiktą lazdyno riešutų aliejų gaminami, yra pakepinam lazdyno riešutuką, todėl jisai gaunasi žymiai kvapnesnis ir skanesnis daiktas nei iš nepakepinto lazdynuko, nes kepinti ne viską galima, sakykime, kaip tuos pačius linų sėmenis kažkada tai kepino, negalima jų kepinti. Kodėl ne? Todėl, kad omega-3 riebalų rūgštys linų sėmenų aliejų sudaro 60%, kurios greičiausiai oksiduojasi. Ir bet kokia šiluma linų sėmenim yra jau blogis. O kai kam yra gėris, pavyzdžiui, lazdynui arba tam pačiam moliūgui galim kepinti sezamą, jisai karščio nebijo. Per 8 metus keitėsi daug kas. Plėtėsi natūralių produktų gama, augo presų skaičius, tačiau vienas dalykas liko nepakitęs. Nerafinuotas šalto spaudimo linų sėmenų aliejus yra vis dar pati populiariausia prekė, sako Ramūnas. Kad parodytų klientams, kaip jis yra spaudžiamas, Ramūnas netgi turėjo susikonstravęs mini presą vežtis į muges. Buvo vienas presas toks savadarbis, kur mažam kambarėlį spaudėm viską. Paskui pasidarėm netgi tokius iš pradžių vieną pasidariau, kaip aš vadinu, kelioninį čemadanėlį, kurį vežiojamės po muges demonstruoti gyvai, kaip spaudžiam. Iš pradžių vieną pasidariau, paskui sūnus pradėjo važinėti, 2 čemadanėlius jau turėjom. Tada prasidėjo šitų presų linijos, dabar toliau eina dar galingesni presai. Auksinės labai gražios spalvos. Auksinės labai gražios spalvos ir tokio šviežumo aliejaus tikrai nėra gana. Čia maždaug kokio senumo? 5 minučių. 5 minučių. Tikrai labai gražios spalvos. Tai į sveikatą labai sveikas gėrimas yra, ne? Tai tas mūsų lietuviškas posakis šitam gėrimui, šitam aliejui labai tinka. Labiausiai tinka. Į sveikatą tinka labiausiai iš visų šitas posakis. Siekdamas greitesnio ir paprastesnio aliejų paruošimo pardavimui, Ramūnas įsigijo specialias mašinas. Jo teigimu, dabar aliejų išpilstyti į buteliukus ir užsukti juos pavyksta daug kart greičiau, nei tik dirbant rankomis. Toliau po spaudimo eina išpilstymas į buteliukas, yra vakuuminis išpilstymo aparatas, su juo ne tik labai greitai pilstosi, bet ir labai tiksliai. Ką anksčiau darydavom rankutėm pilstę, tai aišku, ten labai daug laiko užima ir negali buteliukų supilstyti vis tiek tiksliai. Iš to daikto jau susipilsto tiksliai, toliau eina buteliukų uždarimas. Ką anksčiau naudodavom, tai naudodavom paprastus jau išsiregiuotus kamštelius. Juos reikėdavo ranka užsukti, užspausti tokiom repliam tą žiedelį. Paskui tie kamšteliai neatsisukdavo arba prasisukdavo ir pirkėjai nuolat mus keikdavo. Tai įsigijom šitą itališką aparatą, čia yra lygiai tas pats, kas pramoninėse linijose, tik tai, kad yra toksai pusiau rankinis, bet mum ūkiai, aišku, tokių įrenginių užtenka ir su juo irgi yra ir užsregiuojamas kamštelis ir idealiai užspaudžiamas žiedelis. Su laiku pamatęs, kad aliejaus gamyba gali būti pelninga,
įdomi ir žmonėms naudinga veikla. Ramūnas atsisveikino su informacinių technologijų verslu ir susifokusavo tik į katinų ūkį. Ir visgi Ramūnas teigia, verslo kryptis išlieka ta pati, nepaisant sėkmingo augimo. Tai yra išlaikyti kokybę, užtikrinant šviežių produktų gamybą. Nežmoniškas augimas tai būtų, jeigu sugalvotumėm aliejaus fabriką padaryti. Ne toks mūsų tikslas, nes mūsų tikslas yra nedideliais kiekiais tokį gerą, šviežią visada produktą gaminti. Tėvams verslą vystyti padeda ir vaikai su antromis pusėmis. Laurynas ir Justė katinų ūkio klientams tapo jau gerai pažįstami veidai, sutinkami miestų šventėse ir mugėse. Džiaugiamės iš tikrųjų, kad prekiaujam tikrai kokybiškais, sveikais produktais ir žmonės ieško ir atranda tos produktus ir iš tikrųjų pasiūla dabar yra labai didelė tiek internete, tiek gyvai, bet būtent žmonės labai ieško tų tikrai kokybiškų produktų ir jie tiesiog paragauja ir va taip atranda tos mūsų produktus ir labai smagu, kai atvažiuoja į miestą, jau tie miestai yra tokie, kur pasikartojantys, yra ir naujų miestų ir tu matai, kad klientai laukia ir jie džiaugiasi ir labai tie geri atsiliepimai ir tas grįžtamas ryšys tiesiog yra didžiulė motyvacija ir labai smagu tas yra, kad klientai džiaugiasi ir atsiliepia gerų žodžių. Ir visada labai smagu pamatyti jau matytus veidus, kuomet prekiauja ir prieina žmogus ir sakai žmogui, kad kažkur matyti veidai. Kartais jau žinai net, ko klientas nori ir koks yra jo krepšelis. O kaip katinų šeima naudoja jų pačių spaudžiamą aliejų? Šeimos ūkyje spaudžiami aliejai labai plačiai naudojami tiek salotoms pagardinti, tiek geriamas po vieną šaukštą ryte arba vakare pagal rūšį atitinkamą tiek margainio, tiek linų sėmenų, tiek moliūgų. Vėlgi galima dar paragauti patiekalą, kurį mes valgome ypatingais atvejais su virtų kiaušinuku, galima su juoda duonele, tai yra lukštentos kanapės, pagardintos labai ypatingo skonio moliūgų sėklų aliejumi. Tiesiog Lietuvoje tikrai jau daug kas jį žino, ieško, perka, gaunasi patiekalas toksai gal ne itin išvaizdus, bet tikrai superinis. Superinis. Galima vadinti užtepėlę, galima jį vėlgi pasidaryti ilgesniam laikui, laikyti šaldytuve ir tikrai labai skanu. Aliejus, kaip ir minėjom, galima naudoti skirtingai. Šiuo atveju turėsim mūsų daržo salotas, bet iš esmės juos galima naudoti ir mėsai marinuoti ir labai tinka žiemą su raugintais kopūstais, aišku, ką visi turbūt jau žinom, su silkute ir į košes. Kitą šeštadienį Svajonių ūkio laidoje pratęsime pažintį su katinų ūkiu ir pasikalbėsime apie didžiausius linų sėmenų aliejaus mitus, susipažinsime su naujais produktais ir apžvelgsime, kaip atrodo miltų gamyba.